Labadiena, minėdamas dviejus metus prezidento poste, Gitanas Nausėda šiandien surengė spaudos konferenciją. Apie ją žinoma ir laidoje, ir žiniuose, kurią šiandien pristato Ignas Andriukevičius. Sveikas, Ignai. Labadiena. Kokie svarbiausi akcentai prezidento buvo išsakyti žiniasklaidai ir visuomeniai? Gitanas Nausėda apžvelgė platų temų spektrą, tačiau turbūt daugiausiai kritikos kliuvo sveikatos apsaugos ministrui Arūnui Dulkiui. Prezidentas nėra patenkintas vakcinavimo tempais. Kaip žinia, prezidentas buvo iškėlęs tikslą, kad iki Mindaugo karūnavimo dienos būtų paskiepyta 70% visuomenės, tačiau šiuo metu bent vieną koronaviruso skiepo dozę yra gavę maždaug 46% gyventojų. Tuo tarpu sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys sako, kad žinantis, kad tai nėra pati geriausia situacija ir kad prezidentas gali dėl to kabintis prie Arūno Dulkio, bet tai buvo dar prieš jam ateinant į šį postą. Na, taip pat Arūnas Dulkys pareiškė, kad premjerė jį pasikvietė, premjerė jį ir išsikvies. Apie tai kritika sveikatos apsaugos ministrui ir apskritai pandemijos valdymą, apie prezidento išsakytas pergalės ir klaidas mes iškart po žinių kalbėsimės su politologu. Taip pat aptarsime naują mūsų kolegų atliktą tyrimą, kuris parodo, jog Panevėžio greitosios medikai visai netrukus naudosis Rusijos įmonės tiekiamų radio ryšio technika. Kai kurie specialistai sako, jog tai iš tiesų yra pavojinga, todėl kad tikėtina, jog tas radio ryšys yra susijęma su visa vidaus reikalų sistema ir jos tinklu, ką apie tai sako ir specialistai, ir politikai. Taip pat LRT tyrėjų naujausias darbas, jie susisiekė ir su Irake neteisėtų žmonių pervežimu iš Irako ir kitų valstybių į Europą užsimančiais verslininkais, taip pat su pačiais neteisėtais migrantais jau atvykusiais į Lietuvą. Jų tyrimas iš karto po 15 valandos žinių. Taip pat aptarsime situaciją Kuboje, kur sekmadienį sudrebino iš tiesų šiai šaliai nebūdingi protestai, kas seka po jų, papasakos kolega Vykintas Pugačiauskas. Ir taip pat pristatysime Europos komisijos ambicingą planą. Europos komisija jį šiomis dienomis pradeda pristatinėti. Jo tikslas gerokai sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį. Kokios permainos mūsų kiekvieno asmeninėme gyvenime gali laukti, papasakos kolegos Briuselyje. Dabar žinios. Apžvelgdamas antruosius metinių progą, Gitanas Nausėda šiandien surengė spaudos konferenciją, kurioje daugiausiai dėmesio skiria koronaviruso krizei, lėtam skiepėjimo procesui, pergalėms tarptautinėje politikoje. Apie prezidento Gitano Nausėdos dviejus metus kalbuosi su Vytauto didžiojo universiteto politologu Ignu Kalpoku. Sveiki, pone Kalpokai. Labadiena. Iš to, ką jūs girdėjote, ką skaitėte, ar jūsų manimu teisingai, tiksliai buvo sudėlioti Gitano Nausėdos akcentai tų pastarųjų metų, ar vis dėlto kažko pasigedote? Na, tie akcentai, kai kurie neišvengiami buvo, tai visų pirma, pandemijos suvaldymo klausimai. Ir buvo galima tikėtis, kad bus gana stiprių pastabų apie sveikatos apsaugos ministeriją, galbūt ne tokių stiprių, kokios jos galų gale buvo. Taip pat tikrai negalėjo nepasisakyti prezidentas apie partnerystės įstatymą ir su tuo susijusius dalykus, juo labiau, kad tai yra tapę vienu iš jo arkliukų. Bet sakyčiau, kas man labiausiai įsiminė ir kas, ko gero, gana tiksliai charakterizuoja tuos dviejus metus, tai vis ta tokia didėjanti skirtis tarp, sakykime, to, kas yra pristatoma kaip tauta, žmonės, su kuriais prezidentas va dabar tiesiogiai kalbasi, ir elitas, žiniasklaida, komentatoriai ir panaši dalis, kuri na, tarsi nėra tauta, kuri yra kažkoks nutolęs elitas ir prieš kurį, ko gero, prezidentūra vis labiau gali imti telkti vienytis. Pone Kalpokai, jūs čia dabar užsiminėte apie tą klaidą, kuri ir pergalių ir klaidų buvo prezidentas paprašytas įvardinti, tai yra prezidento įvardyta klaida. Mes turime sinchroną prezidento pasisakymą, jo jį kviečiu ir pasiklausyti. Klaida.
Aš turbūt sakyčiau taip, kadencijos pradžioje aš pernelyg daug žiūrėdavau ir skaitydavau, kas ką pasakys, kas ką pakomentuos. Šiandien aš šito atsisakiau, aš stengiuosi kalbėti su žmonėmis, nes tai pats geriausias šaltinis sužinoti, kaip atrodo situacija iš tikrųjų. Žmonės tikrai, jeigu kažkas yra ne taip, sako tiesiai į akis. Jeigu kažkas yra taip, jie taip pat atvirai pasako. Tai turbūt bendravimas su žmonėmis tiesiogiai yra kur kas geresnis dalykas, negu skaityti spaudą. Ir tiesą sakant, pasidarė gerokai ramiau ir jaučiuosi daug užtikrintesnis. Tai tam tikras išvadas, kaupiantis patirčiai, darau ir aš. Pone Kalpokai, iš tiesų po šių prezidento teiginių nekyla ir tam tikra dviprasmybė. Jis skatina visuomenę aktyviau vakcinuotis, liepia aktyviau visus procesus daryti, na, ir sveikatos apsaugos ministerijai ir konkrečiai ministrui, bet Lietuvos visuomenė baiminasi skiepų ir nepasitiki mokslu, specialistais, medikais, o turbūt labiau klauso ta dalis, kuri nepasiskiepija to, ką sako visuomenė, ką sako kaimynai, ką kalba socialiniuose tinkluose komentatoriai. Ar iš čia nekyla dviprasmybė tokių prezidento teiginių? Na, iš tikrųjų, čia galima tada sakyti, o kur tas kalbėjimasis su tauta, jeigu prezidentas kartojo jau kurį laiką, kad iki Mindauginių turėtų būti 70% paskiepyta ir visai kita, o tauta neklauso. Tai matyt, tas kalbėjimasis nebūtinai vyksta labai sėkmingai. Kitas dalykas, o su kuria tautos dalimi tas prezidentas kalbasi ir kokie yra tie pavyzdžiai, nes vėlgi jo asociacijos su šeimų maršu, kur na, tikrai požiūris į skiepus netitinkantis yra to 70% pasiskiepimo reikalavimo. Jeigu žiūrėsim į pakvietimus į neseną priėmimą prezidentūroje, ten taip pat žymesnių antivakserių nemažai pasitaikė tarp kviestinių svečių, tai dar klausimas yra, o su kuria tautos dalimi prezidentas taip nuoširdžiai išnekasi ir ar tie 70% jo reikalavimas nebuvo labiau vat, tai daliai, su kuriais jau nebesišneka žiniasklaidai, komentatoriams ir visiems kitiems. Aš dar taip pat kviečiu pasiklausyti ir Gitano Nausėdos kritiką sveikatos apsaugos ministrui ir tuomet pratęsime pokalbį. Pasigendu aktyvesnių sveikatos apsaugos ministerijos pastangų ir veiksmų skatinant vakcinavimą. Susidaro įspūdis, kad veiksmų plano, ar tai būtų 130 punktų planas gruodį, ar bent 5 žingsnių planas skatinant vakcinavimą dabar, paprasčiausiai nėra. Šiandien visos galimybės ir atsakomybė yra sveikatos apsaugos ministerijos rankose. Nebegalime kalbėti apie trūkinėjantį tiekimą, apie atsargas, kurias reikia kaupti, apie patikimas ar mažiau patikimas vakcinas. Šiandien belieka tik tai suskiepyti tai, kokias atsargas mes turime, ir to sukaupu pakaktų vakcinuoti daugiau kaip 70% suaugusiųjų šalies gyventojų. Pažymėsiu, kad šį tikslą jau pasiekė 8 ES valstybės. Artimiausiomis savaitėmis tokių valstybių skaičius padvigubės. Artimiausiomis savaitėmis ir ES kaip visuma pasieks ir peržengs 70% suaugusių gyventojų, vakcinuotų gyventojų skaičių. Tad kyla klausimas, kuom Lietuva yra blogesnė, ar kokias blogesnės starto sąlygas ji turėjo, kad jai šito tikslo šiandien pasiekti nepavyksta. Į šią kritiką Arūnas Dulkys, sveikatos apsaugos ministras, atsakė, premjerė mane pakvietė, premjerė mane ir iškvies. Pone Kalpokai, apskritai, ar šiame Nausėdos pasisakyme, ne tik kalbant apie koronaviruso pandemiją, bet turbūt ir apie įvardytus laimėjimus kaip kylančias pensijas arba negalę turinčių žmonių gerbūvio didinimą, net ir keldamasis kitų metų tikslus, ar prezidentas kartais nepereina į vykdomosios valdžios sritį, kuri nuo jo netiek ir priklauso? Na, iš tikrųjų, žiūrint ko gero į prezidentus Lietuvoje, tai istoriškai jie bent retoriškai bandydavo rečiau ar dažniau pereiti į tą sritį, nes na, tai, ką prezidentas gali aktyviai daryti, visų pirma, užsienio politika, na, ji nėra tiek labai svarbu vidaus vartoti.
taip, sakykime, dabar su Baltarusija, migrantų krize ir taip toliau, galbūt ir užsienio politikos dėmo pasidaro įdomesnis, bet žiūrint, kas šiuo metu labiausiai rūpi visuomeniai, tai yra būtent vykdomosios valdžios dalykai. Iš kitos pusės aš gal kaip tik netgi paprieštaraučiau ir sakyčiau, kad bent kai kuriais aspektais prezidentas netgi per daug atsitolina, ypač kalbant apie, na, kad ir nesiniai išklausytą jo pareiškimą dėl vakcinacijos stringančios ir visa kita, na, kartais atrodo, kad jis kalba ne kaip Lietuvos prezidentas, o kaip kažkas tik trumpam čia atskridęs ir iš šalies žvelgintis į įvykius. Tai, na, šiuo atveju paties prezidento kaip valstybės vadovo indėlio ir to indėlio reflektavimo, aš kaip tik netgi pasigėščiau. O tuomet dar pasikalbėkime apie tai, kam na, prezidentas taip pat skiria dėmesio užsienio politikai, kuri jau tikrai yra jo veikimo sritis. Jis pasidžiaugė gerėjančiais santykiais su Lenkija, kitomis ES narėmis ir taip pat na, vieną didžiausių savo pastarųjų metų pergalių paminėjo planuojama NATO viršūnių susitikimą 2023 metais Vilniuje. Anot prezidento, na tokio įvykio per visą Lietuvos nepriklausomybės istoriją net nebuvo. Ar sutiktumėte su tuo, kad taip, tai yra prezidento laimėjimai užsienio politikoje? Na, kalbant apie NATO viršūnių susitikimą, tai iš tikrųjų yra didžiulis įvykis, visų pirma, didžiulis simbolinis įvykis, turint omenyje mūsų sudėtingą kaiminystės situaciją. Ir na, tai yra toks iš tikrųjų mūsų įvertinimas, pripažinimas, kad taip mes esam itin svarbus partneriai. Na, čia būtų galima sakyti, kad anksčiau ir vėliau greičiausiai toks susitikimas Lietuvoje vis tiek būtų įvykęs ir panašiai, bet na, tai iš tikrųjų reikia laikyti didelę pergalę ir būtent dabar, dabartinių įtemptų santykių su kaimynės kontekste, aš manau, kad tai yra iš tikrųjų labai svarbu. Taip pat na, reikia pripažinti, kad santykiai su Lenkija, su kitomis vakarų kaimyninėmis valstybėmis ir vakarų partnerėmis yra tikrai sėkmingi ir čia esame tikrai nemažai prezidentūros nuopelnų. Iš kitos pusės, ypač ką mes galime pastebėti pastarosiu savaitėm ir jau mėnesiais, yra tai, kad na, ta mūsų užsienio politika darosi tokia truputėlį dvigalvė, išsiskiriant prezidento ir užsienio reikalų ministro pozicijoms. Tai, sakykim, žiūrint į perspektyvą, į trečiuosius prezidento kadencijos metus bus iš tikrųjų labai įdomu žiūrėti, ar tie teigiami dalykai užsienio politikoje nebus pažįsti va tokios dvigalvystės. Aš dėkuoju Jums antruosius prezidento Gitano Nausėdos kadencijos metus aptarėme su Vytauto didžiojo universiteto politologu Ignu Kalpoku. O studijoje pasitinku kolegą LRT radio žurnalistą Marių Jakubaitį. Sveikas, Mariu. Sveiki. Ir mes aptarsime tavo atliktą, na galima pasakyti, turbūt ir tyrimą, ir darbą, kurį yra atkeliavai mums pristatyti. Panevėžio greitosios medikai netrukus turėtų pradėti naudotis radio ryšiu, kuriuo na, pasirūpins techninės visas sistemas pateiks viena didžiausia tokio tipo įmonių Rusijoje. Mariau, ar gali paaiškinti tiek man, tiek žiūrovams, kuo pavojinga, kuo tavo dėmesį galbūt taip pat patraukė tai, kad Panevėžio greitosios medikų pokalbius apie Panevėžio gyventojų, turbūt rajono gyventojų sveikatą, galimybė, kad tai kontroliuos Rusija, gali na, kelti pavojų. Taip, iš tiesų, pasipirkimas nėra toks stambus, tai vyko gruodžio mėnesį praėjusių metų. Na ir, pavyzdžiui, skubios medicinos pagalbos centras įsigijo Rusijos įmonės kompiuterinę, iš esmės, programą, kuri aptarnaus Motorolos radio ryšio, iš esmės, priemonės, nes Motorolos radio stotelėmis, iš esmės, bendrauja visi Lietuvos, na, dauguma Lietuvos pareigūnų, tiek ugniagesiai, tiek pasienio tarnybos atstovai, policininkai, taip pat ir medikai greitosios pagalbos. Na ir man dėmesį šiek tiek man nukreipė į tai, kad būtent tai laimėjo Rusijos įmonė, tai yra Rusijos įranga, tai yra, ir be abejo, aš pasišnekėjau su kibernetinės saugos specialistais, ar čia yra viskas tvarkoje, kadangi mes žinome, kad na, kibernetinės saugos centras Lietuvoje ne kartą yra įspėjęs valstybinės įmonės organizacijas, na, vengti tų rusiškų produktų, ypač tai, jeigu tai susijęs su svarbiais strateginiais
objektais. Na ir štai mes sužinome, kad laimėjo įrangą, kuri aptarnaus būtent tą duomenų valdymą ir duomenų bendravimą, pokalbių bendravimą tarpusavyje. Bet gal tai nėra strategiškai svarbi informacija, tarkim, kažkieno temperatūra, kažkieno apendicitas ir taip toliau. Taip, iš tikrųjų, atrodo, netgi komiškai galėtų, kamgi ten Rusijai galėtų būti svarbu ar įdomu, Panevėžio ligonių tam tikros problemos ir iškvietimai. Bet vis dėlto, kaip jau minėjau, visi Lietuvos pareigūnai iš esmės yra dirba viename tinkle, Motorolos vadinamame tinkle, naudojasi Motorolos radijos stotelėmis ir būtent Panevėžio medikai taip pat naudojasi tuo pačiu tinklu ir tomis pačiomis stotelėmis. Na ir kibernetinės saugos specialistai sako, kad vis dėlto būtent per tai, tarkim, ta Rusijos kompanija, kuri galėtų būti paprašyta, pavyzdžiui, specialių tarnybų Rusijoje, galėtų būti infiltruota tam tikrą, nežinau, ar tai informacija, ar tai infiltruoti tam tikras kažkoks pasiklausimus, dar kažką, tai iš esmės tai gali prasiskverbti į tą visą bendrą, iš esmės, radio ryšio tinklą. Iš tikrųjų, tai ta pati ta kompanija Rusijos nėra įlinė, iš tikrųjų, tai yra viena didžiausių įmonių tokio tipo Rusijoje, na, jinai yra labai gerbiama, laimi valstybinius užsakymus, tiek Lukoilo, tiek Rosnefto, tiek Gazpromo. Ir štai praėjusią savaitę Rusijos premjeras Michailas Mišustinas labai gyrė šią įmonę, kokia jinai yra inovatyvi ir iš esmės, na, viena geriausių, ko gero, šio tipo įmonių Rusijoje. Taip, kad iš tikrųjų, ta, jeigu mes valstybinėme sektoriuje, kaip sakyt, na, įstatymų uždraudėme dalyvauti tokiams įmonėms konkursuose, bet štai savivaldybių lygmenyje, ypač medicinoje. Štai dar matome tokių situacijų, kad iš tikrųjų laimė programinė įranga, kuri, na, iš esmės gali tikrai pridaryti įvairios žalos. Ar tau pavyko gauti reakciją, kad ir, na, vidaus reikalų, galbūt ministerijos, į kurios tinklus, matyt, radio ryšio ir visus kitus tinklus, galėtų būti didžiausia tikimybė, na, įlysti? Taip, aš kreipiausi į įvairias tarnybas ir į vidaus reikalų ministeriją, ir į pačią greitosios medicinos pagalbos centrą. Na, vidaus reikalų ministerija aiškina, kad jie žino šią informaciją, kad tai yra Rusijoje pagaminta programinė įranga, bet jie sako, kad, na, ta kompanija, tai yra Rusijos kompanija, yra Motorolos partneriai ir, na, jie tada Lietuvos vidaus reikalų ministerijai nekelia tam klausimų, nekelia įtarimų, kad, na, jie galėtų kažkaip tai žalą, kažkokią žalingą veiklą įvykdyti prieš Lietuvos institucijas ar prieš Lietuvos medicinos pačią sistemą, taip, kad jie yra tokie ramus. Na, o ekspertai, beje, taip pat ir politikai Seime taip pat žinomas šis faktas ir kiek man teko girdėti, kad Nacionalinis saugumo ir gynybos komitetas rudenį inicijuos įstatymo projektą, kuris draus tokius sandorius būtent ir savivaldybių lygmenyje atlikti ir pirkti, na, panašius produktus, kaip įvyko Panevėžyje. Nes tai tikrai nebūtų pirmas kartas, kuomet mes, na, nebūtinai savo draugiškoms valstybėms, netgi galima pasakyti režimams, praktiškai juos kartais ir finansuojame, pirkdami tam tikras paslaugas, nors kartais atrodytų, kodėl, na, smulkmena, pabėgė ar dar kažkas, bet iš tų nedraugiškų mums valstybių. Tai būtent, politinių lygmenių mes kalbame tarsi ir vieną, bet iš kitos pusės mes, tarkime, ir na, perkame ir tas pačias rusiškas dujas, perkame ir rusišką elektrą, perkame štai ir rusišką įrangą, kuri, na, tikrai yra labai jautru, ypač tokioje srityje. Taip, kad iš tikrųjų mums, ko gero, reikia tokio valstybėje dar vieningesnio požiūrio, ar tikrai mes, na, iš vieno kampo politiškai tarsi ir nusprendėme dėl vienos krypties, o štai iš kitos pusės, na, perkame būtent ir remiame. Žiūrime tikrai pragmatiškiau gerokai. Tai būtent, gal tai ir kainos svarbi, gal tai yra iš tikrųjų yra lengviau ir paprasčiau, bet vis dėlto, na, turėtume būti šiuo atveju tikrai pragmatiški. Dėkui tau. Marius Jokubaitis, LRT radio žurnalistas, viešėjo pas mūsų studijoje ir kalbėjomės apie Panevėžio greitosios pagalbos medikų planuojama pirkti rusišką radio ryšio techniką ir keliamus klausimus dėl šio sandorio. Likite kartu, visai netrukus mes keliausime užsienį, aptarsime situaciją Kuboje. Išvažiuojam. Tikslo nėra. Tai kuriuose tūkstančiai žmonių visoje šalyje skandavo laisvė, šalin diktatūrą, mes nebijome, mes norime valgyti. Pranešama, kad pirmadienį tie protestai jau buvo mažesnio masto, tačiau skelbiama apie vieną žuvusį asmenį. Apie tai mes kalbame su mano kolega Vykintu Pugačiausku. Sveikas, Vykintai. Pirmiausia, aš noriu klausti, tai tikrai nėra įprastas dalykas. Protestai šalyje, kuri kelis dešimtmečius buvo valdoma, na, dviejų brolių, vienos šeimos.
Tai tikrai yra ne šiaip neįprastas dalykas. Tokių protestų, sakoma, nėra apskritai buvę per visą komunistinį valdymo laikotarpį, tai yra per pusę amžiaus. Buvo truputėlį mažesnių protestų 94-aisiais. Prisiminkim, 90, galime net pasižiūrėti, kas dėjosi Kuboje sekmadienį ir paskui galėsim pakalbėti apie tai, kas dedasi dabar. Bet Kuboje buvo protestai 94-aisiais, kai po Sovietų Sąjungos žlugimo buvo tas vadinamasis, na taip eufemistiškai sušvelninant Kubos valdžią vadina specialiuoju laikotarpiu, tai yra periodo especial, žodžiu, tai buvo visiško ekonominio kracho laikotarpis, kai nebuvo nieko šalyje. Tuo metu buvo vienas nedidelis protestas Havanoje, jis truko labai neilgai, buvo gana greitai užgniauštas. Tai, ką mes matėm sekmadienį, buvo protestai 40 Kubos miestų, nuo pat Havanos, čia, kur padėtis, na, tiesą sakant, truputėlį geresnė negu likusioje šalies dalyje. Iki pat rytinės dalies, iki Santiago de Kubos, čia matome, tiesą sakant, štai visiškai priešais parlamentą, priešais Kapitolijų, protestai buvo visur prasidėjo priemiesčiuose ir išplito į patį Havanos centrą, tikrai visiškai nematytas dalykas, jo labiau ir šūkiai. Dėl ko tai yra dar nematytas dalykas? Kai šnekiesi Kuboje su žmonėmis, labai dažnai matosi, kad žmonės neprojektuoja savo nepasitenkinimo į valdžią. Jie gali daug kalbėti apie smulkmenas. Šiandien negavau dantų pastos parduotuvėje, ten vakar išjungė elektrą. Ir visi tie skundai yra tokie labai lokalūs. Nėra tų plačių tokių reikalavimų. Ir štai tai, kad dabar protestai buvo su tokiais šūkiais kaip šalin diktatūra, norime laisvės, tai rodo jau visiškai kitokį pobūdį. Ką mes matome dabar, čia jau yra tai, kas šiomis dienomis, štai Kuboje tik prieš 3 metus atsirado internetas ir internetas labai smarkiai paskatino tuos protestus savaitgalį. Kubos valdžia ir internet, mobilusis internetas turiu galvoje, bet ir šiaip internetas visai neseniai atsirado. Kubos valdžia per pastarąsias dienas labai griežtai apribojo tiek socialinius tinklus, tiek apskritai prieiga prie interneto. Štai Malekono krantinė visoje sostinėje sustiprintos kariuomenės pajėgos dabar patruliuoja. Atrodo tarsi nurimo, bet niekas nežino iš tikrųjų, kas bus toliau. Vykintai, žmonės sako, norime valgyti, pavargome, norime laisvės. Iš tiesų, tarsi pasaulio žiniasklaidoje kalbam apie tai, kad čia krizė šios protestus paskatino iš tiesų labai prasta Kubos ekonominė ir pandeminė situacija. Bet ar galima sieti ir su tuo, kad baigėsi Castro brolių valdymo era, mes žinoma, kad balandį vienas iš brolių pasitraukė, ar tai galima taip pat įvertinti kaip kažkokį mažą lašą į galbūt statinę? Nebejotinai taip, nes nuėjo nuo scenos ta karta, kuri automatiškai buvo siejama su revoliucijos laimėjimais. Atėjo nauja komunistų karta, kuriai jau reikia parodyti, kad komunistų valdžia yra rezultatyvi. Jau jie negali sakyti, kad štai mes atvedėme į revoliuciją. Ir dėl to štai Migeliui Diesui Kaneliui, tai yra naujajam prezidentui ir dabar ir naujajam komunistų partijos vadovui, na, tikrai didžiulis iššūkis. Ir štai matome, vat, kai jis lankė Kubos priemiestį, Havanos priemiestį, štai kokios scenos jį pasitiko. Žmonės nebijojo jam į akis rėžti tai, ką mano. Žinoma, buvo sukviestos tos jau komunistinės draugovės. Jis ten kreipėsi 4 valandas, kalbėjo į tautą, čia gal netrukus pamatysime vaizdus. Sakė, kad mes tik per mūsų lavonus kontrrevoliucionieriai ateis. Žodžiu, ta pati retorika, revoliucijos gynimo retorika, kad žmonės kviečiame jau, jums yra nurodymas išeiti į gatves revoliucijai ginti, bet pat žmonių požiūris jau į šitą naująją kartą yra truputį kitoks. Ir žinoma, tai apie ką kalbėjome, dėl ko visa tai dabar nutiko. Visų pirma, Kuba pandemijos pradžioje gana gerai suvaldė pandemiją. Ir pradėjo netgi kurti pati savo 5 vakcinas. Na, Kuba nuo komunistinių laikų garsėjo savo mediciną. Dabar, kas dedasi, yra tragiška padėtis. Savaitgalį buvo visi pandemijos rekordai, antirekordai buvo eilinį kartą sumušti. Vienas dalykas. Pandemija uždarė sienas. Turizmas net palyginus su pernai metų pirmojo pusmečiu smuko 90%. Įplaukos iš eivių Amerikoje irgi daug kas ten tiesiog susirgo, neteko darbo, irgi smuko labai smarkiai.
Trumpo sankcijos, kurios buvo žiauriai griežtos įvestos, atėjęs Bidenas žadėjo kai kurias atšaukti, bet tiesą sakant, ne tiek daug jų yra atšaukę. Dėl to vat, matome tiesiog vaizdus Havanoje, kur, kaip sakau, net padėtis yra geresnė. Vis vien prie parduotuvių eilės yra po 8 valandas, po 10 valandų. Netgi tie, kas turi dolerių, net ir tie turi valandų valandą stovėti, pavyzdžiui, prie pieno buteliuko, prie ten skardinės kokių mėsos konservų. Tiesiog nėra prekių, šalis nebegali jų įsigyti ir, žinoma, komunistinė valdžia sako, tam pačiam Bidenui sako, jūs čia norite vėl kažką kalbate apie mūsų gelbėjimą, tai bent jau nedusinkite, neusiminėkite mūsų ekonominių dusinimų, bet, na, Jungtinės valstijos, tiesą sakant, labiau susirūpinusios, kad tai vėl gali paskatinti, na, tokią naują migrantų bangą ir visų pirma migrantų bangą per jūrą. Štai matome iš tiesų tikrai Amerikoje ir visoje Lotynų Amerikoje milžiniški protestai vyko, tiesą sakant, tiek vienos pusės, tiek kitos pusės, kokioje Venezueloje, žinoma, kurios beje žlugimas irgi dar viena priežastis, dėl ko Kuba nebeturi užnugario, nes ir tas pigus benzinas ir kiti dalykai. Bet Amerika truputėlį, kur pakeitė politiką palyginus su Trumpo era, tai per Meksikos sieną, tos kubiečius, kurie patenka per Meksikos sieną, jos jau įleidžia. Anksčiau Trumpo laikais 2/3 apsukdavo, dabar apie 90% įsileidžia netgi pavieniai atvykstančius vyrus, ko iš kitos Latino Amerikos dalies, na, tiesiog neįsileidžia. Bet Amerika bando tikrai sakyti labai griežtai, per jūrą, jeigu bandysite plaukti, mes tikrai nepriimsime. Ir čia didžiulė baimė yra, kad pasikartos būtent tie, štai matome ir greitkelį prie Majamio blokavo Castro priešininkai, tikrai yra didžiulė baimė, kad pasikartos tą 94 metų padėtis, kai tikrai Kubos valdžia, kaip dabar matome su Baltarusija ir migrantais, tiesiog leido daugeliui tomis valtelėmis pasiekti Ameriką. Ir, na, tiesą sakant, Bidenas apskritai ateidamas į valdžią galvojo, kad gal pavyks šitos temos kažkaip išvengti, kad tai nebus tarp prioritetų, štai jam vis dėlto aplinkybės verčia vis vien kažkokią politiką formuluoti. Dėkui tau. Vykintas Pugačiauskas apie įvykusius neramumus Kuboje ir turbūt dar nelabai aiškia jų atomazga, kalbėjomės čia studijoje, o dabar kelkimės į kitą mums svarbią šalį, puolama, bet neįbauginta. Tokią žinutę valdžiai siunčia Sakartvelo pilietinė visuomenė ir opozicija, jau savaitę organizuojanti protestus prieš vyriausybę, kurią kaltina kraštutinių dešiniųjų rankomis suorganizavus brutalią ataką prieš šalies žurnalistus, pasibaigusią televizijos operatoriaus mirtimi. Daugiau nei 100 žiniasklaidos atstovų darbo metu buvo užpulti ir sužaloti, kai susirinko nušviesti protesto prieš LGBT eitynę sostinėje Tbilisyje. Nors šturmavo LGBT eitynių organizatorių būstinę, degino vaivorykštės vėliavas ir skandavo homofobiškus šūkius, protestą prieš planuojamas LGBT eitynes surengė kraštutinės dešinės aktyvistai, pirmiausia taikėsi į įvykius nušviesti susirinkusius žiniasklaidos atstovus. Darbo metu užpulta daugiau nei 100 žurnalistų, kai kurie sužeisti. Sumuštas nepriklausomos televizijos Pirvelio operatorius Aleksandras Laškarava savaitės pabaigoje mirė. Nevyriausybinės organizacijos opozicija sako, jo krauju suteptos vyriausybės rankos. Reporteriai be sienų taip pat kaltina valdžią, esą pademonstravusią nusikalstamą neveiksnumą. Pasak dar griežtesnių kritikų, valdančioji Kartvelų svajonės partija net palaiko radikalų grupuotes, taip pat rengiančias akcijas ir prieš provakarietiškas opozicijos partijas. Vyriausybė ekstremistų grupuočių rankomis organizavusi pogromus, per kuriuos specifiškai taikytas į žurnalistus, per kuriuos 10 sužeisti ir vienas žmogus žuvo, turi atsistatydinti. Laškaravos mirtis sutraukė tūkstantinės minės prie Sakartvelo parlamento, tarp jų ir žiniasklaidos atstovai. Jie sako, nesileis įbauginami. Teisingumas šioje šalyje nugalės, pasieksime, kad teisinės valstybės principų laikytųsi visi. Negali tai būti, kad bausmės ir net mirties sulauki vien už tai, kad laikai kamerą ir mikrofoną. Turime priversti šią prorusišką barbarišką vyriausybę imtis griežtų priemonių ir atstatydinti premjerą, kuris Liepos 5-ąją kurstė nusikaltelius. Tai buvo gerai apgalvota bausmė, skirta tarp žurnalistų ir pilietinės visuomenės baimiai pasėti.
Reikalaudama atsakymų, netgi parlamento darbą trumpam pertraukusi, pirmininko tribūną užėmusi ir su valdančių atstovai susistumdžiusi opozicija, sako, nesitrauksanti, kol neatsistatydins ministras pirmininkas Iraklis Garibašvilis. Šis teigia, kad nepasitenkinimą vyriausybę organizuoja buvęs prezidentas Michailas Saakašvilis ir antivalstybinės jėgos. Tai dar vienas nepavykęs sąmokslas prieš valstybę, sukruptas antivalstybinių ir prieš bažnyčią nukreiptų jėgų. Joms niekada šioje šalyje nepavyko nieko padaryti ir nepavyks. Visi matome, kaip šio žmogaus tragedija naudojama politiniais tikslais. Po organizatorių dėl saugumo atšauktų eitynių kitą dieną protestą prie parlamento taip pat surengusi LGBT bendruomenė sako, kad tai vyriausybė ir bažnyčia vykdo neapykantos kampaniją ir tai daro su demokratinės valstybės pagrindus Sakartvele esą siekiančia išklibinti Rusiją. LGBT eitynėmis kaip pretekstu imtis smurto pasinaudojo Rusijai artimos jėgos, Rusijos finansuojamos jėgos. Bet pavojingiausia šioje situacijoje yra ne tik tai, kad tas jėgas remia Rusija, bet ir tai, kad jas remia ir Kartvelų svajonės vyriausybė. Išreiškusi apgailestavimą dėl operatoriaus mirties, vyriausybė pažadėjo greitą tyrimą. Vidaus reikalų ministerija jau paskelbė, kad Laškaravo mirtį galimai nulėmė per didelis kiekis nuskausminamųjų. Kaip galima jais pasitikėti, kai Liepos 5-ąją, kai užpulti žurnalistai, mobilizuoti vos keli policijos pareigūnai? Nebuvo nei vandens patrankų, nei riaušių policijos. Mano vaikų amžiaus reporteriai prieš tuos radikalus palikti vieni. Aleksandras nužudytas, nes užstojo 21 žurnalistę, kesintas į ją. Deja, tokia šios dienos realybė. Nevyriausybininkams kalbant apie tragišką žiniasklaidos laisvę Sakartvele nuosmukį, Jungtinės valstijos ir Europos Sąjunga išreiškė nusivylimą, kad Sakartvelo vyriausybei neužteko lyderystės užtikrinti konstitucijos garantuojamą teisę į susirinkimą ir apsaugoti žmonės nuo smurto. Olimpiečių cikle dziudo imtynininkė Sandra Jablonskytė. Kaunietė džiaugiasi išlaukusi savo šanso debiutuoti olimpinėse žaidynėse. Antrose olimpinėse žaidynėse iš eilės Lietuvoje atstovaus dziudo imtynininkė moteris. Rio de Žaneire debiutavusi Santa Pakenytė šiuo metu motinystės atostogose ir jos pėdomis paseks Sandra Jablonskytė. 29 kaunietė į tokią olimpinę žaidynę svorio kategorijoje virš 78 kg pateko pagal reitingą. Taip, kad tos emocijos labai buvo ilgai lauktos, nes kaip ir pati suskaičiavus reitingą supratau, kad papuolu jau tuo metu, kai sužinojau, kad jau tikrai oficialiai papuolu į žaidynės, aš jau buvau Sakartvele treniruočių stovykloje. Labai apsidžiaugiau pagaliau, tas buvo tas toksai tikslas, praeitais metais nesigavo, čia metam atidėjo, tai buvo tikrai labai laukta akimirka. Tai ką pasidžiaugiau ir toliau kibau darbus. Į dziudo Sandra Jablonskytė atėjo iš šokių studijos. Iš pradžių nelabai supratusi šio iš Japonijos kilusio kovos meno, ji labai greitai pajuto atsidūrusi tinkamoje vietoje. Šokau, tai iš tikrųjų nebūtų manęs tam dziudo, jeigu ne mano treneris Vigmantas Sinkevičius, jisai mane pamatė ir prikalbino mano mamą vis dėlto atvesti mane čia, nes aš nelabai norėjau, aš nesupratau, kas tas dziudo. Ir atėjus kažkaip man viskas labai lengvai gavosi ir čia jaučiausi savimi, kur viskas iš pirmo karto gaunasi, viskas išeina ir nebuvo tų tokių sunkumų šokiuose, vis laiką buvau kažkokia kitokia, vis tiek būdavo vis laikas stambesnė ir būdavo vis tiek kaip ne savo vietoj, visur kūdos mergaitės aplinkui yra šio tokia viena. O čia atėjau, nebuvo svarbu nei mano sudėjimas, nei kitų žmonių sudėjimas, čia buvo svarbu tai, ką aš moku, taip kaip man gaudavosi visi pratimai ir man čia patiko. Rimtai svajoti apie olimpinę žaidynę Sandra pradėjo prieš 9 metus, bet nepavykus pasiekti Brazilijos buvo atsiradę ir dvejonių. Visgi kiekviena laimėta kova jai yra priminimas, kad šis sportas būtent jai. Kiekviena netgi laimėta kova man įrodo tą, kad vis dėlto su savo vietoje, nes kai būna pralašimas daug visokių minčių kyla, gal aš ne tuo keliu einu. Bet net menkiausia laimėta kova parodo, kad tikrai aš čia esu ir tikrai mano kelias yra čia ir mano svajonė tikrai yra patekti tą žaidynės ir kuo geriau sudalyvauti tenais.
Kol kas didžiausios imtynininkės pasiekimas – penktoji vieta šių metų Europos čempionate. Jame Sandra nugalėjo daugkartinę Europos ir pasaulio čempionatų prizininkę Larisą Ceriš iš Bosnijos ir Hercegovinos. Bet pralaimėjimas kovoje dėl bronzos Baltarusiai Marinai Slutskai vis dar neduoda ramybės Lietuviai. Europos čempionate turbūt atėjau į tą tokią savo formą labai gerą pagavau. Ir iš tikrųjų tenais ir ta trečia vieta man tokia, dėl trečios vietos kova labai tokia širdį greužė iki šiol, nes iš tikrųjų teisėjai neleido įsiaiškinti iki galo mums kaip yra. Gal taip, kad suteisėjavo taip, kaip jiems atrodė, nors aš šiaip kaip sportininkė niekada su teisėjų sprendimu nesiginčinu, bet tai dienai jaučiausi biškį nuskriausta. Bet nieko, aš manau, kad viskas prieki pas mane, kad čia tikrai ne paskutinis mano Europos čempionatas, ne paskutinis mano startas. Lietuvos dziudo bendruomenė jau kurį laiką yra susiskaldžiusi. Nuo federacijos atskilo ir savo nacionalinę dziudo asociaciją įkūrė vienas garsiausių šalies kovotojų Marius Paškevičius ir kiti dziudo imtynininkai. Protestuodami prieš federacijos prezidentą Vigmantą Sinkevičių, jie net atsisakė savo juodųjų diržų ir vykdo atskirus čempionatus. Jablonskytė palaiko dabartinį federacijos prezidentą ir norėtų, kad sportininkai santykius aiškintųsi ant tatamio. Pas mūsų, jeigu bus tokie pykčiai, jeigu čia toliau kažkas kažkam kažką įrodinės ir nu, nebus nieko. Turėtume mes būti vienoj krūvoj, visi kartu sportuoti ir panašiai. Tai, nu, kaip ir pasakau, aš labai linkiu anai pusiai suprasti, kad sudalyvaus čempionate, tai yra mažas kelias dalyvauti toliau varžybose. Tiesiog tai, nu, aš dalyvauju čempionate, nors kaip ir palį faktą, kaip ir galėčiau gal ai dėl traumų galvoti, nedalyvauti dėl kažko. Aš dalyvauju, tai kodėl aš turiu dalyvauti, o jie kažkom įskirtinį. Įsiaiškinam Lietuvos čempionatį ir keliaujam toliau. Tokijoje debituosinti Jablonskytė savo kelia aukščiausius tikslus. Noriu grįžti iš žaidynių, neturėdama nei vienos dvejonės, kad kažko nepadariau. Noriu ten padaryti, atiduoti save 100% ir grįžti ir būti įstikinus, kad arba aš buvau geriausia iš visų, arba aš buvau kažkam nusileidau, bet žinot, širdyje 100%, kad atidavau visą savo jėgas. Tai auksą. Planuojam? Planuojam. Iki šiol aukščiausia Lietuvos dziudo imtynininkų olimpinėse žaidynėse užimta vieta yra 9. Antrasis auksinio proto vasaros žaidinių ratas prasideda. Sėtų migrantų temos ėmėsi ir mano kolegos iš LRT tyrimų skyriaus, jo atstovė žurnalistė Rūta Juknevičiūtė, mūsų studijoje. Sveika, Rūta. Labą dieną. Iš tiesų, jūs atlikdami šį tyrimą nusprendėte, na, tiesiog kilmės šalyje aiškintis visus procesus. Dažniausiai tai būna migrantai iš Irako. Susisiekėte, na, tarsi turėjote savo tarpininką, taip, Irake? Taip, mes norėjom pamatyti pilnesnį vaizdą ir pradėti nuo kuo toliau. Taigi mes radome kolegą, bendradarbį Irake, žurnalistą, kuris padėjo mums susisiekti ir pakalbinti, tiksliau jis pats susisiekė su taip vadinamai žmonių vedliais, apsimetęs tuo žmogumi, kuris norėtų pabėgti į Europą, migruoti į Europą. Ir na, mes tiesiog įsiklausinėjome, kokios yra tos sąlygos, kokios yra kainos. O kas jie yra, kie yra? Jie, na, tai yra nelegali veikla, ar jie turi savo įmonės, turizmo agentūras, ar tai yra iš lūpų į lūpas apie juos sklindanti informacija? Tiesą sakant, tuos asmenys surasti nėra taip sudėtinga Irake, nes yra tam tikros grupės socialiniuose tinkluose ir juose yra nurodyti kontaktai, su kuo reikėtų pasiskambinti ir su kuo reikėtų pašnekėti. Tai tuos kontaktus iš tikrųjų visai nesunkiai galima surasti ir, na, panašu iš to, ką jie pasakoja, tai visą tą kelionę ir schemą jie dėlioja ne vieni. Dažnai yra tarpininkaujama su Irake veikiančiomis tam tikromis turizmo bendrovėmis, kurios, galima suprasti, padeda gauti vizą keliauti į Baltarusiją, o jau tinklas veikiantis ir čia, na, Europoje, Baltarusijoje padeda keliauti būtent tuo maršrutu. Kokiais pažadais tie norintys patekti į Europą yra maitinami tų neteisėtų žmonių vedlių? Ar tai būna aiškus pasakymas, per Baltarusiją atkeliausiai į Lietuvą, ar jiems žadama Europa, vakarų Europa, kas dažniausiai būna jų tikslas?
tuos pažadus galima vadinti nerealistiniais, nes iš tikrųjų pasiklausius tų vedlių, ką jie žada. Jie žada, kad nebus jokių problemų patekti į Lietuvą ar kitas ES šalis. Jie sako netgi, kad iš Lietuvos bus galima suorganizuoti skrydį į kitas šalis, pavyzdžiui, Vokietiją ar Suomiją. Migrantams yra žadama ir tai, kad atvykus prie Lietuvos sienos, jiems tiesiog šiek tiek pėsčiomis reikės paeiti ir Lietuvoje ar prie Lietuvos sienos jų lauks automobilis, ko žinoma nebūna. Šitą turbūt informaciją jau jūs surinkote iš į Lietuvą patekusių neteisėtų migrantų. Taip, iš tikrųjų, mes čia Lietuvoje tikrai nemenką darbą atlikome, nes mes vykome tiek į Pabradę, tiek į Jiezną, tiek į Ruklą ir išnekėjomės, na tikriausiai galima suskaičiuoti, kad visumoje su keliomis dešimtimis migrantų atvykusių, na dauguma jų yra iš Irako. Ir žinoma, jų pasakojimų ir istorijų detalės kai kurios skiriasi, bet schema iš principo yra ta pati. Tarpininkai, tie vedliai, suorganizuoja vizą iki Baltarusijos, yra atskrendama iš Bagdado. Baltarusijoje, Minske, ten esančiuose viešbučiuose yra praleidžiamos 2, 3, kartais ir 4 dienos. Ir tada, na, netikėtai į viešbučio duris kažkas pasibeldžia ar kažkas paskambina telefonu ir pasako, kad ruoškitės, šią naktį išvyksime ir atvažiuoja, na, mikriukas, juodas ar baltas Mercedes mikriukas ir paima žmonės, veža ten 4, 5, 6 valandas iki sienos su Lietuva. Likus tam tikram atstumui žmonės išlaipina, pasako, eikite tiesiai tvoros link, eikite per mišką ir, nu, esą pasieksite Europą ir jūs sieną perlipsite labai paprastai ir, žodžiu, ten jūsų lauks automobilis. Situacija, ką pasakoja patys migrantai, na, taip nebūna, nes juos dažniausiai tiesiog pastebi pareigūnai ir kelionė čia baigėsi. Rūta, ir visa tai kainuoja, na, taip vidutiniškai apie 10 tūkstančių dolerių. Man peršasi mintis, kad tai gali Irake daryti tik tai pakankamai pasiturinti žmonės. Taip, iš tikrųjų, migrantai patys jie atvirauja, kad jiems prioritetas yra saugumas ir geresnis gyvenimas, kas yra natūralu ir nemaža dalis tam, kad galėtų atvykti čia į Europą, parduoda ir automobilius, ir pasiskolina, ir šeimos nariai tuos pinigus suneša, kad tik būtų galima migruoti. Tai taip, tų pinigų reikia. Ir tos kelionės, iš tikrųjų, jų schemos yra labai įvairios, nes pats pigiausias tikriausiai būdas yra 5000 dolerių, kai tu važiuoji kone savaitę vilkiku iki Lietuvos sienos, pats brangiausias yra 15000 dolerių, jeigu tu skrendi į Minską ir ten dar pabūni ir tada į Lietuvą. Bet kas yra įdomu, vienas žmonių vedlys tiesiog sako štai tokią schemą, jeigu tu nori į Vokietiją ar į Suomiją ar į kažkurią, na, vakarų Europos šalį, tau tai kainuos 15000, bet jeigu tu liksi Lietuvoje, na, kaina bus per pus mažesnė, tai bus 6000. Rūta, ir prieš siūlant žiūrovams pasižiūrėti tavo parengtą reportažą kartu su kolegomis, aš noriu paklausti apie tai, kad jau ir pačiame Irake tarsi tam tikri atgarsiai šios migrantų krizės ataidi ir kad jau yra pačiame Irake stabdančių tas keliones neva turistinės į Baltarusiją. Taip, mes bendravome su trijomis, na, nes netgi sakyčiau 4 turizmo agentūromis veikiančiomis Irake. Na ir jų atstovai, savininkai sako, kad iš tikrųjų jau nebenori mėgsti kontakto ir teikti paslaugų būtent kurdams, kurie tikrai labai gausiai šiuo metu vyksta į Europą nelegaliais keliais. Ir to nedaro dėl to, kad būtent didžioji dalis nebegrįžta ir schema ten veikia taip, kad tiesiog pradėta simti užstatas, kuris turėtų, na, kažkaip atgrasyti tuos, kurie negrįž, nes jeigu tu negrįžti, tai bauda yra 3-4 tūkstančiai eurų, tačiau žmonių vedliams ir ta suma yra nesvarbi ir jie sako, na, nesvarbu, jeigu tie pinigai nukeliaus Baltarusijos konsulatui, kaina vis tiek, na, yra tokia ir mes tai darysime. Dėkui tau, Rūta, už pristatymą, o dabar žiūrovus ir kviečiu pasižiūrėti išsamų LRT tyrimų pasakojimą apie neteisėtą žmonių gabenimo schemas. Gerą
gegužę. Pirmasis skrydis iš Bagdado į Minską. Turistams svetingumo gėlės, ant nusileidimo tako sveikinimai vandens saliutais ir oro linijų atstovų iškilmingai pjaustomas tortas. Vis dėlto ši turistinė kryptis tapo ne tokia saldi Lietuvai. Grįžkime į Iraką, Arbilis. Nemaža dalis Lietuvą per Baltarusiją pasiekusių migrantų čia pradeda kelionę. Čia dirba ir žurnalistas Karimas, kuris bendradarbiaudamas su LRT skamina migrantų vedliams. Žurnalistas apsimeta norintis patekti į Europą per Baltarusiją į Lietuvą, o tada į Suomiją ar kitą šalį. Kokia yra kaina iki Baltarusijos ir tada iki Lietuvos? Jei tu nori vykti iš Kurdistano, aš viską įtrauksiu į kainą ir iš viso bus 15 tūkstančių dolerių. Jei tu pasiliksi Lietuvoje, aš paimsiu 6 tūkstančius dolerių iš tavęs. Vedlys žada, kad per Baltarusiją pasiekus Lietuvą nekils problemų iš čia skristi į kitas Europos šalis. Gerai, o jei iš Lietuvos aš noriu vykti į Suomiją ar kitą šalį, ar yra kokių nors garantijų? Iš Lietuvos mes galime tau parūpinti skrydį su garantija iki Vokietijos, Prancūzijos ar Belgijos. Aš noriu žinoti, kai atvyksiu į Baltarusiją, ar man kas nors padės, kas tie žmonės, kurdai, ar jie iš Baltarusijos? Pirmiausia, nėra įmanoma, kad viskas organizuotų vienas asmuo. Kartais tai kurdai, kartais arabai, kartais Baltarusiai lauks tavęs oro uoste. Tai priklauso nuo įmonės Bagdade, su kokia Baltarusijos įmonė jie kontaktuos. Tai ne tavo problema. Kitas migrantų vedlys siūlo mažesnę kainą. Mes galime pasiūlyti Baltarusiją, Vokietiją, Lietuvą ir kitas šalis. Iš čia į Baltarusiją, o nuo sienos 20 minučių iki Lietuvos pėsčiomis. Tai kainuos 10 tūkstančių dolerių asmeniui iš Bagdado į Lietuvą. Mes organizuosime lėktuvą į Baltarusiją, kur tu pasiliksi dieną, daugiausiai 3. Tada tave pervešime į Lietuvą. Mūsų surinkti duomenys rodo, kad Lukašenkos režimas pelnosi iš migrantų. Įvesta ustato sistema numato, kad Irako piliečiai keliaujantis į Baltarusiją turi palikti 3-4 tūkstančių eurų ustatą, kuris jiems negrįžus į Iraką keliauja į Baltarusijos diplomatinę atstovybę Irake. Vieni iš Irako piliečių šiuo metu sulaikytų Lietuvoje galėjo būti surinkta nuo 2 iki 3 milijonų eurų. Kalbintas Irako turizmo agentūros savininkas sako, kad dalis Irako įmonių dėl šių ustatų atsisako bendradarbiauti su Baltarusija. Neseniai žmogus atėjo, sakė, aš dirbau kaip žmonių kontrabandininkas, padedu žmonėms patekti į Europą. Sakė, yra 20-30 žmonių ir aš noriu juos slapta išgabenti per Baltarusiją. Bet aš pasakiau jiems, kad štai tokios taisyklės. Sumokė 3 tūkstančius dolerių ir jei negrįžti, pinigai kaip bauda lieka kompanijoms. Jis pasakė, jokių bėdų, tiesiog padarykite tai. Bet mes nedarome tokių dalykų. Kaip ir sakiau, mes tiesiogiai nedirbame su Baltarusija, nes nuo mūsų nuskaitys įmonė Bagdade, o iš jos nuskaitys bendrovė Baltarusijoje. LRT komanda nuvyko į Pabradę, kur kalbėjosi su 14 migrantų. Atvykėlių istorija dažniausiai panaši. Vyko iki Bagdado, sėdo į lėktuvą, nusileido Minske. Čia juos pasitiko vyras, greičiausiai baltarusis. Oro uoste mus pasitiko asmuo, kurio vardas buvo Sergejus. Jis paklausė, ar jūs su manimi? Jis lydėjo mus į viešbutį, kuriame buvome 5 dienas. Mes sėdėjome oro uoste, laukėm. Kažkas atėjo, paklausė, ar jūs irakiečiai. Pasakėme taip. Tada mes nusekėme jį. Jis buvo mašinos vairuotojas. Jis mus nuvežė iki viešbučio. Viešbučio pavadinimas buvo Minskas. Irako turizmo agentūros teigimu turistai iš Irako dažniausiai vežami į viešbučius – Minsk, Planeta, Sputnik ir kitus. Tai kolegų iš Baltarusijos filmuoti vaizdai. Šalia viešbučio būriuojasi turistai. Mūsų kalbinti kurdai pasakoja, kad kol Minske laukė kelionės iki europinės sienos, gidas juos vedžiojo ir po turistinės vietas. Jis 4 dienas dirbo, vedžiojo po lankytinas vietas – bažnyčia, parduotuvės, bibliotekos. Tai buvo 3-4 diena, kai iš lauko mes grįžome į viešbutį. Mes norėjome palysti po dušu, buvo 10 valanda vakaro ir kažkas tiesiog pasibeldė į duris ir pasakė mums – ruoškitės, šiąnakt mes išvyksime. Mes susiruošėme per valandą ir jis laukė mūsų apačioje.
Po to, kai atvyko mašina, mes laukėme netoli viešbučio ir tada vairuotojas, jis buvo ne iš mūsų regiono, mašina buvo juodas Mercedes mikriukas. Po 5-6 valandų mašina sustojo ir pasakė, jūs eisite šia kryptimi ir bus Europa. Buvo labai šalta ir vedlys mums pasakė, kai eisite tiesiai, pamatysite tvorą, ją pereisite lengvai ir tada bus kita šalis. Jūsų lauks mašina ir nuveš toliau į kitą Europos pusę. Bet mašinos nebuvo, buvo labai šalta. Mes pasistatėme palapinę, kad sušiltume, bet mus pamatė pareigūnas. Beveik visi kalbinti migrantai sako, kad jiems buvo pažadėta ir likusi kelionės dalis iki Vokietijos ar Švedijos. Neva kitas automobilis turėjo laukti prie Lietuvos sienos, tačiau jo nebuvo. Didžiosios dalies migrantų maršrutas baigėsi Lietuvos pabėgėlių centruose. Europos komisija pristato iki šiol ambicingiausių vadinamą planą, kaip iki 2030-ųjų, vadinasi mažiau nei per 10 metų, sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimą daugiau nei per pus. Apie tas Briuselio ambicijas kalbuosi su LRT korespondentu Belgijoje Mindaugu Laukagaliu. Sveikas, Mindaugai. Labas, Guoda. Kokie pagrindiniai šio plano akcentai jau pristatyti ir paviešinti? Kaip tas šiltnamio efektą sukeliančias dujas Europa bandys mažinti? Na, Guoda, tikslios informacijos dar kol kas nėra, kadangi spaudos konferencija kaip tik prieš kelias minutės, kurių žiūrėjote reportažą apie migrantus, prasidėjo. Ir, na, konferencija, spaudos konferencija vėlavo daugiau negu 2 valandas, 2:30 valandos ir tai liudija, tai, na, kokio tai buvo, kai buvo sunku suderinti šį planą ir štai politiko įtakingas Briuselio naujienų portalas rašė, kad na, biurokratai, tie žmonės, kurie sudarinėjo tą planą, na, pastarosiomis savaitėmis labai intensyviai dirbo ir užsitėsė komisarų susitikimas ir štai tik tai po beveik 3 valandų šis planas yra pristatomas, tačiau dar prieš pasirodant jam apie jį labai daug buvo diskutuojama ir jau dabar iš paviešintų dokumentų galima susidaryti tokį įspūdį, kad iš tiesų, kaip ir sakai, ambicingas labai planas bus vienu ambicingiausiais vadinamas. Ir, na, tikriausiai toks labiausiai pastebimas sprendimas ir sprendimas, apie kurį jau dabar galima kalbėti, tai yra oficialiai dar nepaskelbta, bet iki 2035 metų ES ketina uždrausti visus vidaus degimo variklių varomus automobilius, tai reiškia, kad benzininiai, dizeliniai automobiliai nebegalės važinėti miestų gatvėmis, kaip ir sakau, tai dar nepatvirtinta informacija, tačiau įvairių šaltiniai sako, kad tai atsiras plane, taip pat atsinaujinantis energijos šaltiniai, norima didinti jų dalį bendroje ES naudojamos energijos pirago dalyje, kad tai sudarytų 40%, dabar šis skaičius yra 20%, taip pat nauji mokesčiai trečiųjų šalių įmonėms, kurios importuoja produktus į Europos Sąjunga ir, žinoma, na, švarinimas laivų ir lėktuvų naudojamo kuro. Ir visa tai reiškia labai pastebimus ir aiškus pokyčius gyventojams, na, aviacijos nauji ribojimai, kuro švarinimas, galbūt didesnės kainos, automobilių su vidaus degimo varikliu uždraudimas naudoti reiškia tai, kad tiesiog turėsime visi keisti automobilius. Taigi planas tikrai ambicingas ir artimiausiomis minutėmis jau turėtų paaiškėti daugiau duomenų, kokios konkrečiai priemonės bus, kurios bus pasitelktos pasiekti ES tikslų iki 2050-ųjų tapti neutraliu gamtai žemynu. Mindaugai, pats paminėjai, kad net ir pačioje Europos komisijoje atrodo tarp įvairiausių komisarų direktoratų tvirtinimas, derinimas užtruko. Matyt, ginčių dėl tikrai ambicingo projekto yra labai daug. Kiek ir net jau dabar atrodo Europos komisija įspėja, kad daug ginčių bus ir su kitomis institucijomis, Europos parlamentu, visomis šalimis narėmis. Ko baiminasi Europos komisija? Kokius, na, trukdžius problemas numato jau dabar?
Taip, Guoda, na, nėra dažnas atvejis, kada pati Europos komisija dar nepristačius konkretaus plano, jau sako, kad jis sukels dalies šalių pasipiktinimą ir kad tų konfliktų bus tikrai daug. Kaip ir sakau, šie pokyčiai gali reikšti didesnės lėktuvų bilietų kainas, gali reikšti didesnės išlaidas transportui ir, na, tų aibė pokyčių, didesnės išlaidos namų renovacijai, šildymui ir taip toliau ir panašiai. Ir, na, kai kurie ekspertai netgi baiminasi, kad šis radikalus pokytis, kuris įvyks per trumpą laiką, artimiausią dešimtmetį, gali šaukti, na, protestus visoje Europos Sąjungoje, kai kas sako, kad mėlynų, geltonųjų lemenių, na, judėjimas, tokie, kokius matėme Prancūzijoje, vėl gali atsirasti ir tas masinis visuomenės pasipiktinimas. Ir, na, skirtingose šalyse skirtingi būkštavimai, štai pavyzdžiui, Prancūzijoje daug dėmesio sulaukia atsinaujinanti energetika, vėjo malūnai, vienas iš Europos Sąjungos tikslų, na, sakoma, darko gamtą ir nėra iki galo efektyvus. Prancūzijoje tokios baimės, Vokietija, žinoma, dėl automobilių labiausiai rūpinasi ir sako, kad tai, na, yra pakankamai per daug ambicingas tikslas iki 2035-ųjų uždrausti visus automobilius su vidaus degimo varikliu. Ir, žinoma, tokios šalis, kaip pavyzdžiui, Lenkija, kurioje dar daug elektros energijos gaminama, naudojant anglį, neatsinaujinančios energijos šaltinius, šioms šalims reikės keistis. Tas Lietuva pakankamai gerai atrodo, iki 2030-ųjų metų yra reikalavimas 55% sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimą. Lietuva nuo 2004 metų, kada įstojo į Europos Sąjungą, tą padarė 48%, tačiau, kaip ir pabrėžė Europos komisija, tai nereiškia, kad nereikės keistis ir kad Lietuvai nereikės įgyvendinti tų reformų, kadangi jos bus visos Europos Sąjungos mastu, Guoda. Dėkui tau. Mindaugas Laukagalis tiesiogiai iš Briuselio apie šiuo metu Europos komisijos pristatomą ambicingą žalįjį planą, kurio tikslas iki 2030-ųjų 55% sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų išmetimą visoje bendrijoje. Likite su mūsų kanalu, visai netrukus keliausime į Kėdainius, kurie šiandien mini agurkų dieną. Kombu – jūros dumblis pasakojantis Japonijos istoriją ir dabartį. Kviečia mus nusikelti į Kėdainius, kurie šiandien mini agurkų dieną ir įdomiusi, kodėlgi šiame krašte ši daržovė taip gerbiama ir taip auginama. Labadiena, Kėdainiai didžioji gatvė kvepia agurkais, ne tik agurkais, bet ir medumi ir viskuo, kas tik tai siejasi su agurkais. Aš dabar pakalbinsiu poną Darių. Biriuką, kuris gamina nuostabius kokteilius ir čia vis nusidriekė eilutė, tai tas receptas, ponas Dariaus, stebuklingas ingredientas. Koks? Kiekvieno kokteilio stebuklingas ingredientas, ko gero, bus agurkas. Agurkas. O daugiau šiandien gaminam trijų rūšių kokteilius. Vieną Kėdainietį tokį, kuriuos ir vaišina miestiečius Kėdainių kultūros centras, organizatoriai, kurie organizuoja šitą šventę. O sekantis yra agurkinis glotnutis, kuris į kurį įeina bazilikas, mėta, šviežias agurkas, ledas ir šarminis jonizuotas vanduo, medaus. Viskas yra vietinių, sakykime, ūkininkų produkcija. Viskas užauginta mūsų mieste, mūsų krašte. Ir paskui sekantis kokteilis, kėdainietiškas mokyto, kurį šiek tiek pakeitėm, vietoj cukraus sirupo dedam agurkų sirupą ir su grūstu ledu, ko gero visiems pažįstamas ir tas kokteilis. Tai... Ponas Dario, agurkas jėga, ane? Taip. Viskam tinka. Tikrai, tikrai. Ir agurkas jėga, ir Kėdainiai jėga, viskas jėga. Sakėte, davėt užduotį atspėti, iš kurio miesto esat, kai kokteilius pylėt, be problemų turbūt. Jo, būdavo, kai važinėjo po renginius, irgi klausiu, iš kur atvažiavai, tai visada nunešdavau šitą kokteilį ir sakydavau, dabar jūs pasakykit, iš kur aš atvažiavau. Tai tada žiūrėdavo agurkas, taip, ai, nu tai Kėdainiai reiškia. Ačiū Jums, panas Dariau, mes eisim pakalbėti su Kėdainių rajono savivaldybės mero patarėja ir šventės organizatorė ponia Jorūnė. Iš tiesų,
agurkai ir Kėdainiai neatsiejama jūsų miesto įvaizdžio dalis, turbūt jau tapo. Taip, tai mūsų tam tikra tapatybė, tapatybės dalis ir tai yra didelis išskirtinumas visos Lietuvos mastu. Ir agurkus čia augina šitame krašte, žydai augino nuo 16 amžiaus ir tą tradiciją perėmė ir sovietmečių žmonės jie augino. O dabar nepriklausomybės jau trečiajame dešimtmetyje mes turim visiškai naują požiūrį į tos agurkus, naujus verslininkus, naujus gamintojus, kurie iš tų agurkų kūrė ypatingus produktus. Tai tikrai turime ir prekę ženklą Gurkė, kuris turi ir kosmetinę liniją, šampūną, tai yra visiška naujiena šios dienos, naujiena šiai agurkų šventijai pagamintas produktas. Yra rankų kremas, paakių kremas, muilas ir taip pat jie turi agurkų džemą, agurkų pagardą prie mėsos. Jeigu agurkų džemas tai buvo pradžia nuo deserto, tai dabar jau mes galime ir prie mėsos patiekalų kažkokį įdomesnį pasiūlyti pagardą. Jie turi agurkų ledinukus vaikams ir suaugusiems, šokoladinius saldainius. Restoranas Grėjaus namas prekiauja agurkų ledais. Ypatingai skanus tikrai mūsų agurkų ledai atvažiuoja iš visos Lietuvos. Midus, turim midininką ir turime midų su agurkų sultimis. Ponia Jūrūne, ar augintojų, agurkų augintojų kaip krašte daugiau, mažiau, kokias pastebite tendencijas? Agurkų augintojų šiek tiek mažėja, bet labai svarbu yra tai, kad dar vis dėlto yra agurkininkų, kurie daržovių augintojų, kurie agurkus augina laukuose. Nes šitie agurkai laukuose užauginti labiausiai tinka rauginimui ir gaminimui, konservavimui, tai vis dar augina, deklaruoja nemažus kiekius, bet jau nebeaugina pavieniai žmonės taip, kad pardavinėtų juos masiškai. Daugiau stambėjų. Taip, stambėjų. Taip, turime ir šiltnamyje auginamo agurkų didžiulius, naujus šiltnamius, kurie tikrai labai įspūdingai auga, aš pati mačiau, jie auga kaip užuolaidom tokiais ažūriniais raštais sudėlioti, perpinti ir tikrai labai įspūdingai atrodo, labai tiekiamas vanduo ten su visais reikalingais priedais. Visą sezoną jie yra vienodos kokybės, vienodos skonio. Jūrūne, agurkų ateitis Kėdainiuose šviesi. Aš manau, kad taip, kad kraštas šito nepaleis, todėl, kad mes tikrai tyrinėjom ir domėjomės ir stebėjom kitus miestus. Ir vis dėlto agurkų šventė, kuri turi, kaip jau minėjau, savo gilias tradicijas, yra pirmasis kulinarinis festivalis Lietuvoje. Tai mes labai stengiamės. 24 metus išpuoselėjom tą tradiciją, nepadarėm jokios pertraukos. Tai tikrai agurkų šventė bus ir kažkokių dar turėsim naujų dalykų. Šventė turi dvi dalis visada. Yra linksmoji, išradingoji, tada, kada žmonės gali labiau atsipalaiduoti, labiau sauliaisti, pažaisti su tais agurkais. Ir nuo pernai mum pavyko įtraukti ją į VVVDLT, į kulinarinių dienų kalendorių. Tai jau 24 metai tradicijos švenčių ir 2 metai tai yra diena, kuri švenčiama jau visoje Lietuvoje įtvirtinta. Tai tik daugiau miestų ją turėtų švesti ir organizuoti kažkokias linksmybės. Ir vakare dar galima atvažiuoti Kėdainius. Vakare dar bus koncertas, taip, ir labai, labai įdomu tai, kad dabar kelios grupės ir Subtiluze ir Dixielandas, jie netgi pagal organizavo ir pakūrė ir paprojektavo naują programą specialiai agurkų dienai. Neatsivežė savo standartinės programos, bet tikrai prisitaikė prie mūsų poreikių. Tai bus įdomu. Tai viskas apie agurkus Kėdainiuose, o mes grįžtame į studiją Vilniuje. O iš studijos Vilniuje keliamės į Molėtus, kur apsilankė mano kolegė Monika Petrulienė. Ten visai neseniai atidarytas ir rekonstruotas etnokosmologijos muziejus, kuris tapo ir na, meno parodų erdvė ir ta pirmoji paroda skirta na, menininkų pamąstymams apie paslaptingą žmogaus kilmę kosmoso užkariavimo klausimus. Taigi, keliaukime į Molėtus. Lietuvos dailininkų sąjungos iniciatyva Molėtų etnokosmologijos muziejuje surengta pirmosios meno trienalės nenuspėjamos ateitys paroda. Daugiau nei 60 Lietuvos ir užsienio menininkų kūrė ir komponavo darbus, derančius su etnokosmologijos muziejuje įrengta ekspozicija. Ar tai būtų kokonas keliantis užuominų į nesiskleidusį parašiutą, ar ateivius primenantys skulptūriniai objektai. Tai va čia žmogus, žvelgdamas į šią parodą UFNA, jisai galėtų pagalvoti na, ir apie būsimas kosminės stotis, galbūt apie būsimus viešbučius ir kelionės link Marso. Vienoje iš ekspozicijos salių, kur pristatoma, kaip atrodė pirmosios kosminės stotys, kokios jos šiandien, yra ir erdvė skirta ateičiai. Fantastinių filmų erdvėlaivį menančioje salėje
Menininkai pristato savo požiūrį, pavyzdžiui, į kosmoso agentūros NASA planus parengti moterį kosmonautę misijai į Mėnulį. Vyrai jau išsilaipino, šventėme 50-metį, o moteris planavo siųsti kosmosą, bet kažkaip vis atidėliojo, kol galų gale neišsiuntė. Tai dabar NASA sumąstė, kad na, vis dėlto reikia ir mano, kad iki 2024-ųjų, ar jiem pavyks, aš nežinau, bet kai buvo Apolono programa, taip dabar jie įkūrė Artemides, Apolono dvynės sesers programą, kuri būtent ir skirta išsiųsti moterį ar moteris į Mėnulį. Na, o menininkės, aišku, jos visada yra greitesnės, progresyvesnės, tai mes pagalvojom, nėra ko mums laukti NASA's, mums reikia pačioms išsiųsti moteris į Mėnulį. Ir būtent tam ir pasirinkom filmavimui šitą etnokosmologijos muziejų, nes tai yra Lietuvoje pati kosmiškiausia vieta. Nieko kosmiškesnio architektūrinių požiūrių, konceptualių požiūrių tikrai nerasi. Kūrinys jau buvo rodytas Vilniuje, tačiau sugražinta į tą vietą, kurioje ir buvo sukurta, vaizdo instaliacija įgavo naujų prasmių. Etnokosmologijos muziejuje galima sužinoti apie planuojamas misijas, pabandyti įsivaizduoti, kaip jos atrodys per meną. Yra 80 kandidatų iš Lietuvos į Europos kosmoso agentūros astronautus, tarp jų yra 18 merginų ir aš labai tikiuosi, kad po tam tikro laiko viena iš jų galbūt išlips ir ant Mėnulio. Muziejus tikisi, kad prie Molėtų esantis kompleksas domins kūrėjus ir čia kosmoso tyrinėtojai su menininkais ieškos naujų idėjų, kurs bendrus projektus. Šio laikinio meno paroda tarsi papildo nuolatinę prieš metus įrengtą ekspoziciją. Tai yra visi žmogaus ir žmonijos ryšiai su kosminio pasauliu. Tai yra nuo pat seniausių laikų, tai yra žmogus tikrai ne šiandieną iškėlė klausimus, kas tas Mėnulis, kas tas žvaigždės, kas tai yra ta saulė, kaip tas pasaulis galų gale atrodo. Tie klausimai turbūt buvo iškelti nuo pat žmonijos atsiradimo ir juos lietuviai kėlė ir tais laikais, kai nebuvo nei teleskopo, nei kompiuterio, nei interneto. Parodoje skirta vietos ir lietuvių sukurtiems astronomijos prietaisams, lietuvių kilmės astronautams. Ir lietuvių kilmės astronautas Karolis Bobko, ir lietuvių kilmės rusų kosmonautas Aleksejus Jelisejevas, jie būdu po 3 kartus skrido į kosmosą. Tai vat nedaug kas žino, kad Kuraitis yra 3 kartus buvęs kosmose, tik tai kai jo tėtį Stalino laikai suėmė, tai mama jam davė mergautę ne pavardę ir jisai tapo Aleksejum Jelisejevu. Darbuotojai sako, kad muziejų dažnai painioja su observatorija, bet tai skirtingos institucijos. Mes labai nepykstam, nes observatorija tai yra šalia mūsų, už 400 metrų. Ten yra astronominė observatorija, ten dirba mūsų kaimynai astronomai. Jų pagrindinė veikla yra moksliniai tyrimai. Ten yra teleskopai, jie irgi priima lankytojus, bet jų pagrindinė veikla moksliniai tyrimai. Visa tai, kur mes randamės ir po žemę, ir virš žemės, ir teleskopai, visa tai yra Lietuvos etnokosmologijos muziejus. Etnokosmologijos muziejų galima aplankyti tik iš anksto užsiregistravus, nesileidžiama grupėmis su gidu. O laidos pabaigoje, kaip įprasta, apžvelgėme socialinius tinklus, studijoje Gabrielė Kloniūnaitė. Sveika, Gabrielė. Labą dieną. Pradėkime nuo prezidento 2 metų šiame poste ir to aptarimo spaudos konferencijoje. Taip, aptarimas, kaip visada, po įvairių prezidento žodžių įvyksta labai platus ir žmonės, politologai ir ekspertai aptarinėja įvairiomis kryptimis jo kalbas. Tai ir dabar panagrinėjo visai neblogai atskiras dalis ir galim pradėti nuo žiniasklaidos atstovo Raimundo Celencevičiaus, kuris mano, kad prezidentas labai aiškiai pasakė, kad nepritars bandymams apriboti nepasiskiepijusių nuo koronaviruso galimybės, nepritars privalomam net atskirų visuomenės grupių skiepijimui. Na ir sako pagirti. Bet tai reiškia, kad tuomet ir pasiskiepijusiems teks apriboti savo galimybės, nes bendro imuniteto nėra. Na, jis pateikia tokius savo norus, sako, gal aš norėčiau ir mokesčių nemokėti, nes tai man nepatinka, kelia baimių, įtarimų, bet reikalauju man ir toliau palikti teisę nemokamai naudoti sveikatos apsaugą ir kitomis valstybės teikiamomis paslaugomis. Ir dar noriu, sako jis, kad prezidentas ar finansų ministras įtikintų mane mokesčius mokėti ne dekretais, o išnaudotų visas motyvacinės priemonės. Na, iš tikrųjų, čia panaudota daug.
daug aliuzijų į tai, ką kalbėjo prezidentas. Apžvalgininkas Romas Sadauskas taip pat kalba apie tai, kad prezidentas visai nemažai kritikos išreiškė sveikatos apsaugos ministerijos pastangų, kuriomis buvo skatinamas vakcinavimas. Na ir kaip Romas Sadauskas mano, sako, ne paslaptis, kad beveik visi norėjusiai skiepytis jau turėjo galimybę tai padaryti ir liko tik tai tie, kurie nenori. Skatinimas jiems nepadės, net jei Dulkys kiekvieną asmeniškai maldautų priklaupęs ant vieno kelio su gėlių puokšte, visi tie įtikėjusieji globalių sąmokslų ir tvirtai žinantieji, kad paskiepytieji jau niekada nesusilauks vaikų skiepytis, neis. Na ir kaip sako jis, lieka Makrono metodas nustatyti reikalavimus turėti sveikatos pažymą su skiepų įrašų kontaktinį darbą dirbantiems asmenims arba susitaikymas su rūščia realybė, kad Nausėdos svajonė paskiepyti 70% lietuvių iki Mindauginių nebus pasiekta net iki rudens. Diplomatas Albinas Januška atkreipė dėmesį į kitus dalykus, kuris, sako, išklausęs šios kalbos ir liko sutrikęs, na ir tokius du dalykus išskiria, kad prezidentas savo didžiausią klaidą pripažino, kad jis anksčiau žiūrėjo televiziją ir skaitė spaudą, bet dabar, sako, to darantis mažiau, mieliau kalbantis su žmonėmis, nes iš jų galima išgirsti daugiau tiesos. Na ir sako, kam prezidentui ketvirtoji valdžia galima ir be jos. Įkišai galvą į smėlį ir ramu, taip mano jis. Na ir taip pat, sako, prezidentas, kalbėdamas apie migrantus, sakė, kad tai kompleksinė problema ir išvardijo tris komplekso dalis. Siena, Irakas, Turkija ir susitvarkymas viduje, kad būtų ir teisės įsaugotos ir nebūtume pereinamas kiemas. Tas yra gerai, bet tai tik pasekmė, sako jis. Prezidentas demonstratyviai, manau, neminėjo žodžio agresija. Jis nesakė apie svarbiausią problemą, apie priežastį Lukašenkos režimo organizuojamą žmonių kontrabandą ir ką jis ruošiasi su tuo daryti, nes tai užsienio ir saugumo politika ir jo kompetencijos svarbi dalis. Na ir dar keletas pastebėjimų, į ką irgi atkreipė dalis žmonių dėmesį, tai yra Gitano Nausėdo žodžiai apie partnerystės įstatymą. Ir štai Lietuvos žmogaus teisų centras sako, nors įstatymas būtų buvęs žingsnis pirmin, vis dėlto toks partnerystės institutas būtų suteikęs ribotas teisės ir pareigas partnerystę sudariusiems asmenims. Na ir jie išskiria svarbiausius akcentus. Įstatymas neapibrėžia partnerystę sudariusių žmonių kaip kuriančių šeimos santykius. Įstatymas niekaip nebūtų apsaugojęs partnerystėje gimusių ar gyvenančių vaikų teisių ir geriausių interesų apsaugos, na ir partneriams būtų taikomas dalinės nuosavybės režimas ir sako, jie tai svarbios teisės, kurios turėtų būti suteiktos visiems, nepaisant ar šeima sudaryta santuokos ar partnerystės būdu. Na ir dar pastebėjimas, ne tik kas buvo pasakyta, bet ir ko pasakyta nebuvo, tai Kauno technologijos universiteto fakulteto dekanas Ainius Lašas sako, kad na, kalbėjo LRT apie prezidento pasisakymą ir staiga suvokė, kad kalboje nebuvo nieko pasakyta apie nacionalinį susitarimą dėl švietimo. Toks vaizdas, ši idėja, kurią tai propagavo prezidentas, kažkur nukrito į griovį ir pasimirė, su tuo ir sveikinu, taip sako Ainius Lašas. Užtat buvo daug pasakyta apie skiepus, kritikos sveikatos apsaugos ministrui ir ministerijai. Kokios diskusijos apie skiepus ir apie karantiną Lietuvoje? Atgimsta vis šios diskusijos kars nuo karto vis plačiau ir panašu, kad šiandien buvo ta diena, kada buvo daug apie tai kalbama ir vienas pirmųjų ir veikiausiai plačiausiai šią temą pasisakiusi buvo ekonomistas Nerijus Mačiulis, kuris na, galbūt atostogauja ir tarsi norėtų susigalvoti apie vasarą ir šiek tiek laisviau gyventi, visgi girdimi tie skaičiai ir tas sumažėjęs noras skiepytis ir vis šiek tiek kylantis susirgusiųjų skaičius visgi priverčia galvoti, kad na, atsipalaiduoti mums nevertėtų ir gali būti, kad mūsų laukia tas scenarijus, kuris buvo lygiai prieš metus. Na ir anot ekonomisto valdžia turėtų jau dabar siūsti svarbias atskiras žinutes verslui, skeptikams ir visiems piliečiams. Na ir sako, net jei vyriausybė nėra teisinių ir moralinių kelių perkelti naštą nesaugantiems savęs ir kitų, ji turėtų nusiųsti aiškę žinutę. Valstybė nebesiskolins, verslas nestabdys veiklos, netidės investicijų ir neatleis darbuotojų. Darbuotojai neįsprašyti pašalpų, moksleiviai neauko savo ateities tam, kad padėtų tiems, kurie nenori padėti patys sau. Na ir jis sako, galimybių pasas turėtų nelikti užmarštyje, o įgyti dar daugiau galių. Prancūzija paskelbusi, kad restorane, bare ir prekybos centre galės apsilankyti tik pasiskiepyje arba parodė neigiamą testą, sulaukė norinčių pasiskiepyti
antplūdžio. Na ir taip pat ekonomistas sako, kad be jokios abejonės pasigirsta tokie reikalavimai gerbti žmogaus teisės ir laisvės, bet žmogaus laisvė mojuoti kumščiais baigėsi ten, kur prasideda kito žmogaus nosis. Taip mano ekonomistas, na ir į Nerijaus Mačiulio ir į Gitano Nausėdos žodžius sureagavo viešųjų ryšių ekspertas Mykolas Katkus, kuris sako, kad šiandien pasirodė du ekonomistų pareiškimai, kurie nubrėžė aiškias artimiausio mūsų gyvenimo ribas. Na ir sako, anot prezidento griežtos priemonės nesiskiepijantiems sukeltų priešišką reakciją ne tik tarp vakcinavimo priešininkų, bet ir abejojančių skiepo naudą. Na ir sako, kitaip tariant, prezidentas linkęs eiti į labiau amerikietiškų kelių, motivuoti, pardavinėti ir prašyti valstybės pasirūpinti tais, kurie nesiskiepija. Na ir jis tiesiog analizuoja, kaip abudu atvejai gali paveikti mūsų valstybė. Dar trumpai Ričardas Savukynas, tinklaraštininkas, sako, mūsų valdžia nelabai supranta žmonių mąstymo. Jie nori skatinti visokius antivakserius, bet jie nesupranta, kad jei antivakseriui pasiūlysi už skiepijimą pinigus, tai jis galvos, kad jį nužudyti nori ir tada tai jau tikrai nesiskiepis. Padarykim atvirkščiai, siūlo jis vienvo mokamas vakcinas nuo rugpjūčio pirmos ir tegul jie sau nesiskiepija. Siūlau nustatyti kainą, kuri būtų pakankamai juntama, ne mažiau kaip 200 eurų už skiepą, kad nebūtų pigu, tokia jo įžvalga ir pasiūlymas. Na ir dar trumpai apie neteisėtų migrantų krizę. Taip, daug apie tai kalbama, iš tikrųjų ir vėl jau mano minėtas Lietuvos žmogaus teisų centras atkreipė dėmesį į tą Lietuvos policijos pasisakymą apie neeuropietišką gymį, apie tai sako ir teisės ekspertas Justinas Žilinskas, sakantis, aš neretai pagalvoju, kaip kitaip gymiškai atrodytų Vilnius ir Lietuva, jei nebūtų išnaikinta žydų bendruomenė. Na ir sako, kitaip tariant, kas jau kas, o valstybės institucijos pirmiausia turėtų nekurstyti moralinės panikos ir labai galvoti, ką ir kaip sako. Taip pat teisininkas Signas Vėgėlė, besidalydamas užsienio šaltiniu Reuters, sako, pirmieji tarptautinės žiniasklaidos vertinimai Lietuvos reakcija į sparčiai augantį migrantų srautą, masinis prieglobšio prašytojų sulaikimas, atimta teisė į apeliaciją, Lietuvos atsakas nepaiso humanitarinės teisės kritikų. Na ir sako, jis tokią reakciją buvo galima lengvai numanyti. Ar turime planą, kaip nepaisydami humanitarinės teisės ir žmogaus teisų apsaugos toliau eksportuosime demokratiją į Baltarusiją? Dar šiandien pasirodys mūsų kolegų LRT tyrėjų tyrimas, taip pat plačiai nuskambėjo socialiniuose tinkluose, juo labai daug dalyjamasi, na ir skatinama paskaityti. Na ir europarlamentarė Rasą Juknevičienę pacituosiu, kuris sako, man įdomiausia, kas tuo užsiima Lietuvoje. Nes akivaizdu, kad lietuvių taip pat yra tose kontrabandos grandinėse, kurių galutinė stotis Vokietija, Švedija, Prancūzija, kiek jų kada nors buvo sulaikyta, ar yra pakankamai teisės aktų dėl tokios veiklos užkardymo bausmių, ar pakankamai tokia veikla stebima. Tai štokia ir europarlamentarės reakcija. Dėkui tau, Gabrielė, už socialinių tinklų apžvalgą ir dėkoju žiūrovams. Likite kartu visai netrukus 16 valandos žinios. Iki pasimatymo rytoj. Viekšnių vaistinės muziejų saugo ypatingą receptą.